Sveiki, bičiuliai. Esame Gerkonėse ir nuo čia prasidės mūsų maršrutas dviračiais iki Salako. Tai va, likite kartu. Nespėjom išlipti iš traukinio, o jau panelė susižeidė. Kas atsitiko, sakykite. Tai, na, pakomentuokite. Nejuokinga. Sakė, nejuokinga. Nejuokinga, va, štai, matai, kaip būna su merginom, va. Jo, net nespėjo išlipti iš traukinio. Jau lipant iš traukinio, su naga įsidūrė į kitą pirštą. Nu, taip ir būna. Gerai, kad turime vaistinėlę. Va, turime dar netgi, žinai ko, va, spiritinių šluostelių palaikyk. Palaikykime, ieškau pleistriuko. Važiavome, privažiavom ežerą Šventą. Ežeras dar pakankamai pasidengęs tvirtu ledu, galim vaikščiot. O ten tolumoje, nežinau, ar matosi, dar ir žvejoja kažkas. Tai va, klampojam per mišlynus. Dviratis jau 9 dangui. Viskas purvina. Krentas lysta. Visur ledas, o ten, kur ledo nėra, purvas, molis iki kiaušų. Tai va. Jo, tai va, kur mes buvom su ledu, taip teisingai. Viską žinau, šitą vietą, žinau. Ir ten yra tos krastinės. Tai va, dabar varysim į Marceliškės. Nebe daug liko. Kelias va toks visą laiką. Kiaulynas, mišlynas. Nu va, ten nevažiavau ir čia gilė koks pusę metrą pasirodo buvo. Tai jau nebeišvažiavau, o išbridau su batais. Tai ir va. Biški. Ir išlapom. Tad. Kelias vis laik daug maž vienodas, va toks mišlynas. Labai smagu važiuoti. Po to dar smagiau yra plauti dviračius ir žygio palydovus visus. Šventosios upė. Ten kažkur. Ten kažkur yra lieptas, kažkada buvom čia su Gediminu. Nu, visi turi tą draugą Gediminą. Tokį. Tai vat, esam čia pravarė, bet pėšėmis, nes dviračiais. Buvo žygis tada iš Antaleptės į Visaginą. Žiauriai patiko. Tai va. Toks tiltas. Medinis. Aš labai tikiuosi, kad kas nors įkris, bus vaizdų, pafilmuosim. Tai va, Šventosios upė. Vanduo ant tiek skaidrus, kad matosi, vat, pusės metro gylė, kriauglytės, akmenukai, visakas. Mm-hmm.
Na ir taip visas likusis 23 km. Aha, atsiradom kažkaip salakę. Ir ką? Apsistojom salako svečių namuose. Šviesos mažai, tikriausiai čia paims. Kol kas mes vieni ir tai yra nuostabu. Sakė vieni. Ir dar kol kas neradom šilto vandens, tik šaltas. Na, bet ir čia kadangi tokie laikai, tai kaip ir savitarna čia. Tai labai kažkokios nesitikėkit prabangos. Sakė man kalbėti linksmiau. Zanūda. Taip, aš išsiruošėm į naktinį žygį. Ką galite pasakyti? Jo, į naktinį pasimatymą. Ir dabar varom iki Salako bažnyčios, kuri naktį būna, na, labai gražiai apšviesta. Nežinau, ar pavyks nufilmuoti. Taip pat menulis yra iššokęs visų gražumo. Ir va. Galėtų nebūti ir šviesų gatvės, nes, na, menulis taip gerai šviečia, kad viskas po kojo matosi. Tikrai įspūdingai atrodo senovinė bažnyčia. Šviesų praktiškai nieko nereikia. Jokių lempų, jokio cilopo, nieko. Tai va. Ant ežero dar ledas šiek tiek. Einam pasižiūrėti. Ką? Vienas žygis yra nuostabus. Kaip čia sėdė, ten kažkokio suolo. O, geras. Gervės. Tai koks karštas. Jo, dabar tylu ramu, tai pavasaris. Gerai girdisi. Na, vaizdas šiaip sau. Su naktinė matymo kamera nieko nelabai kažką pritrauksim, bet galbūt rytoj atvarysim ir pafilmuosim dienos metu. Labas rytas, atsikėlėm. Ir ką? Ir pradėjau ruoštis kitam sekančiam žygio etapui. Tai vat. Pirmas nuotykis ryte. Pasakysiu paslaptį. Paslaptį pasakysiu. Šiandien sužinojau, kad Gabrielis bijo pelių. A jo, tiksliai va. Palauk. Na. Įsivaizduokit, Gabrielis atsikėlė naktį, pasijungė kažkokį raudoną žibintuvėlį ir ieškojo pelės, viską suslapsti, viską suslapsti, paslėpė. Ateit pelė ateis ir viską ten jam, nu, suvalgys Gabrielį pelytį, taip, mažilka mūsų. Tai va. Dar aš nesivaliu dantų. Tai gerai, valysis ir aš tau padedu. Išvarom į žygį. Barsukas.
atsargiai laiptai. Vidiniai laiptai. Štai salė mūsų dviračiai mėgojo. Šitokio, ten ne kažkokia kaip pirtis yra. Židinys, židinys neblogas. Gerai palignytas. Tai vat, birutį. Tas paveikslas patiko mėlynas. Sakė, fainas. Tai vat ir vėl varom pro Salako bažnyčią į pažintinį taką. Pažintinis takas kaip vadinasi? Aplink Salako miestelį, atstumas 5 km. Praeisim prie ežerą, tai mums pagrindinė dalis. O po to? Prie Luodžio ežerą, jo? Taip. Jo, ir... O po to į muziejų užsuksim ir turizmo centrą lankytojų. Taip. Tai vat, tokia rytinė programa. O po to liks per važiavimus. Tikriausiai važiuosim į Dūkštą. Jau su dviračiais. Nes daugiau nebenorime per dumblynų suvaryti. Mes neįsivaizduoju, kokie mes įliptume į traukinį. Visi. Ir dar kaip įlipsim, tai... Aha, tas irgi. Tai... Tai va. Salako ozas jau vadinasi. Salako ozas? Taip, eina va tuo siauru tarp miško. Norėjai? Eina. Aš ten esu ir jau. Salako ozas, pirmą kartą girdžiu. Nu, gerai. Čia yra Salako kas? Ozas? Čia yra Salako ozas. Mes eisim kaip ozų žalies burtininkai. O, geltonų plytų tako. Gerai, varam. Žiūrėkis, kaip žmogiškai specialis. Salako ozas. Ir Salako oza yra... Va, štai čia, matai? Va, mes einam čia šitu. Yra Salako ozas. O kas tas Salako ozas? Tai kilometro ilgio vingiuotas, kartais besišakojantis pylimas su 10-20 laipsnių polinkio šlaitai. Šio ozo aukštis reljefe palyginti nedidelis, jo vos keletas metrų, bet jis turi gana didelis šaknis. Šis eglynais ir pušimis apaugęs ozas perina į Luodžio ežerą, kur atsekamas povandeninių gubrių apaugusi meldais ir nendrėmis bei Sadausko salos pavidalo. Na, dabar eisim tokio prie Luodžio ežerą į pažintinį taką. Mums lydi paukštukai tokie. Mes esame aš kažkur čia. Čia yra Salakas, jūs esate čia, o čia va, Luodžio didžiausias ežeras prasideda. Tai va, ir ką, ir pirmiausia, tai mus pastiko voverė. Šiek tiek pavyko nufilmuoti ten kelias sekundės, bet taip nešė kudašių, kad... Pagal palei pažintinį taką yra iškelta tokių visokių fainių inkilų. Pavasaris dar žmonių nėra. Vasaro čia tikriausiai, na, nemažai lankytojų. Na, bet mes, kadangi sezonai nemotais, mes kada sugalvojam, tada ir varom.
luodis, vat apie ežerą šiek tiek informacijos. Reikėtų pasiskaityti, kada jis būna aktyvesnis valandys. Iš ryto, kaip ir visi paukščiai, kaip visa gamta. Iš ryto ir vakare, kai maitinasi. Kaip ir tu, tavo produktyvus laikas yra rytas, man irgi. O vakaras jau viskas man jau. Dabar štai lipsim į bokštelį. Iš bokštelio atsiveria toks vaizdas į ežerą. Luodžio ežerą įtika labai daug upelių. Nežinau, kokį trečią. Praėjom per kokį 100 metrų. Geras. Tas pažintinis takas vat nesibaigė. Vat dar vienas kažkoks upeliukas. Šakės. Ketvirtas jau. Šlapinės. Čia miškas nevalytas, daug visokių įdomių dalykų gali pamatyti. Vat iš ryto žvėrių, paukščių. Tai vat. Ta žalis pastatas, salako lankytojų centras. Bet mes jį užsuksim, arba bus atidarytas. Gali būti, kad jis dabar neveikia. Jo, kol kas uždaryta. O tai dar palauk, gal 10 nėra? Tai parašytus jau buvo nuo 9, bet ai, va dabar padaryta šeštąjį sekmąjį nedirba. Šlapai? Aha. Na, va. O vakar mums šitas plentas tai kaip pasaka. Tai vat, nusprendėm varyti. Į dūkštą. Bet šiaip tai čia faina, va atsivarai su irklente atsinešė. Stirnas sustojo. Ir toliau mes prie jų galim priartėti jos. Ir toliau pažiūrėsim, kur tos nubėgo. Varomės tokiais dabalukais. Ir matėm stirnas. Bandysim filmuoti. Gerai. Varom. Stovi trys. Keturios. Pabėga, kaina savo. Geras. Stoma mėgybė. Šitas sudyba ir valgo. Šitas sudybas. Išbėgu ir mes jį net nepastebėjom. Mes susipokusavę buvom į tas. Jo. Pamiršom tas. Jo. Geras. O tas bėgo šalia visą. Taip. Išvakiu.
Na tai čia atsiveria laukai, tai daug matosi. Aplink dar tokie kalniukai. Tai va, geras. Ėdysiu jūs ieškų. Pasiekėm Dūkštą. Dabar jūs matant Dūkšto bažnyčią. Ir šalimais Dūkšto ežeras yra. Prie kurio bandysim pavalgyti pietus ir įdėti link staties. Štai matau, jau panelė išsirinko vietą. Pasitaipiau savo kepriuką, kaip visada. Biškį kreijos. Štai. Reklama. Reklama dabar tai. Reklama yra tokia. Nuvažiuotas atstumas, gausi kokie 20, gerai sudėdant 25 ir 17. Tai bus 42 km per 2 dienas. Tai nėra daug, ką galima veikti per vieną dieną, bet kai keliauji pavasarį per dumblynus, mišlynus, ledus ir panašiai, ir Atakamos dykumą ir Patagonijos vėjus, tai laba diena. Ne, čia yra Dagalius Kiras. Tai, ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki.